Tai labai ačiū Jums už skirtą tą laiką ir norėtume pasidalinti savo darbo grupės vardu, kuri sėdi visi mano užnugaryta. Aš sakau, kad labai jaučiuosi saugus. Pristatyti tą mūsų kelią, kurį mes jau nuėjome ir koks dar mūsų laukia kelias kartu. Ir tikime, kad atvykę Jūs čia padėsite mums eiti tolimesnį kelią. Nes tiek, kiek mes nuveikėm kartu darbo grupėje, daugiau vieni nebegalėsim be Jūsų. Tai mano ir būtų, mano kaip koordinatoriaus, mes sutarėm, kad aš jau čia turėsiu pristatyti tą projektą. Vienas iš pristatymo tikslų tai yra pateikti Jums tam tikrą ataskaitą, ką mes jau nuveikėm. Ir antra, kokie mūsų darbai laukia, pasidalyti su Jumis mintimis, ką mes veiksime toliau. Nuo ko viskas prasidėjo ir kas esame tie mes? Gavę tiesiog pasiūlymą, spontaniškai susibūrė 7 švietimo skyriaus darbuotojų grupė, kurios parėmė 23 Vilniaus miesto mokyklos. Nebejoju, kad beveik visos jos čia arba jų atstovai ir yra. Tiesiog susibūrėme ir sukūrėme tam tikrą projekto paraišką. Ir jie pateikė, patyrėme tam tikrą sėkmę, buvome atrinkti dalyvauti projekte. Nesvarbu, čia yra skaičius tų žmonių, manau, kad tiesiog visi esame užimti, bet tas noras dalyvauti šitame projekte, lyderystės plėtros projekte, tikrai buvo iš kiekvieno, tiek skyriaus darbuotojų, tiek tų mokyklų, kurios kartu teikia paraiškas. Aišku, visi renkasi prioritetus ir dėl to ne visi galbūt galėjo sudalyvauti. Kaip susibūrėme? Pagrindę susibūrėme rengdami paraišką, tai yra kaip ta pačia paraiška. Vis tiek atsirado žmonių, kurie panoro paskleisti, pareikti paraišką ir tiesiog pareigė elektroninę tokią formą, kur pakvietė kolegas ir mokyklas užpildyti ją. Tada, kai ta erdvė buvo užpildyta, tiesiog skyrėje, susibėgė, peržiūrėjo, tiesiog atrinkome tai, kas svarbiausia ir tokiu būdu apsitardami, kasgi gali būti partneriai ir kokie, mes užpildėme tam tikras formas ir galbūt priėmėm galutinius sprendimus. Laiko neturėjome daug, tai čia tiesiog nebuvo labai daug viešos diskusijos, bet ta maža grupelė, kuri paskyrė tam laikui, tiesiog vedė link tos sėkmės. Kaip atsirinkome partnerius mokyklas, nes partnerius vadiname mes savivaldybę savo ugdymo įstaigas. Jau kaip matėte, net turėjo būti 23, o turėjom pasirinkti 8. Jos visos tikrai pateikė pačios tos, kurios aktyviausios yra. Ir labai sunku buvo atrinkti jas vien tik pagal jų patirtį įgytą ar nuveiktus darbus. Iš tiesų norėjom nuomonės įvairovės, norėjom pačiupinėti, paliesti, pajausti ir pradinuko mažiuko gyvenimą, norėjom pajausti ir to suaugusio, besimokančio problemas, norėjom pajausti ir neformalų ir panašiai. Tai atrinkdami mokyklos partnerius, kurie yra dalis šio Vilniaus miesto projekto, tai siekime, kad būtų ir įvairių kalbų, nes Vilnius įvairių kultūrų miestas, įvairių ugdymo programų, nes turime įvairias programas ir net įvairių priklausomybių. Mielai priėmėme grupę ir nevalstybinės bei privačias ugdymo įstaigas. Kas gyvilioja? Manau, kad visus tiek kiekvieną kaip asmenį, kaip grupę, kaip mokyklas viliojo galimybę lyderių būti visiems. Didesnis pasitikėjimas, tą, ką Eglė akcentavo, ir mokymosi galimybės. Įtvirtinimo procesai. Sėkmės gavosi, sėkmės žinutė, kad esame pakviesti dalyvauti projekte, nors dalis savivaldybių ir nebuvo pakviestos. Ten tikrai buvo ir nemaža konkurencija, tam pritarė ir Vilniaus miesto taryba. Dėl to mes ir šiandien irgi turim vieną iš susitikimo tikslo pateikti tam tikrą ataskaitą, kaipgi mums sekasi. Užtikriname šio projekto skaidrumą, atsiskaitydami už tai, ką mes veikiam.
Kokiasgi atsirado galimybės, šiek tiek kartuojasi su Eglė, bet noriu vis tiek pabrėžti, kad šiandienai ir keturi Vilniaus miesto atstovai, tai nebuvo ne vienas nėra iš šitos komandos, yra visiškai skirtingi ir pakankamai procesas vyko skaidriai, jis buvo paskelbtas, pakviesti teikti paraiškas visi, atrinkti galėjome keturis ir atrinkome pačius keturis stipriausius vadovus, studentus dalyvauti formaliuosiuose studijuose. Tai yra ir mokytojas, ir direktoriaus pavaduotojas, ir švietimo skyriaus darbuotojas, ir vienas iš mokyklų vadovų. Vėlgi pasirinktas principas, kad iš įvairių lygmenių, nors po vieną žmogų, turėtų galimybę studijuoti. Šitie žmonės labai daug laiko išleidžia studijomis, tai kol kas su projektu mes mažai turim sąsajų, bet jie visi tyrinėja mūsų arba kažkokios konkrečios mokyklos lyderystės modelį, tai tikimės iš jų šiek tiek vėliau pagalbos. Kitas procesas, kuris neseniai pajudėjo ir mes džiaugiamės, kad galime paskatinti savo mokyklų komandas ir save kaip darbo grupė, kur dalis mūsų atstovų dalyvauja neformaliosiose studijose. Čia jau yra žmonių, kurie studijuoja šitose studijose, bet norėjom įprasminti tą darbą kaip savivaldybės komandos ir tos studijos, manom, kad mums padės tai įgyvendinti. Tiek vienos, tiek kitos studijos mus žavėjo ir pradėjo žavėti savo formą, savo aktyvę formą, kur mokomės ne taip kaip įprastai, ne mokytojas prieš tribūną ir ne studentai prieš juos, o mokomės grupėmis pagal aktyviuosius darbo metodus. Mokomės bendraudami ne tik išgirdę teoriją, bet ir patys vieni iš kitų. Tai padeda ir motyvuoja mūsų darbą tiek savivaldybės darbo grupėje, tiek mokyklų komandos. Taip pat džiaugiamės, kad mes turime tris nepriklausomus išorės konsultantus. Yra galimybė mokymai, kaip girdėjote, neseniai buvo atvykusi ir iš užsienio ekspertė Louise ir Jacksons berods, tai yra kiti mokymai ir forumai, kurie mums siūlo, tai tad, kad visur sudalyvauti visi nespėjame, bet pasidalinę tikrai daug kur sudalyvaujame ir išgirstame naujų, kurie vėlgi atsinešami savo darbo posėdį. Turime daug metodinės medžiagos, jis visas sąrašas yra pateiktas mūsų internetiniai svetainiai, tai jeigu kažkam kažko reikia pasiskolinti, mes kaip ir tokia biblioteka atidarė šitai lyderystė, tai visada prašome. Ir aišku, žavi tą lyderystės plėtra įvairiais institucijos lygmenimis, tai turiu minį, kad kaip personaliai, tiek kaip į konkrečią įstaigą, tiek kaip darbo grupiai. Taigi mūsų komandą sudaro du savivaldybės tarybos atstovai. Juos delegavo kultūros, švietimo ir sporto komitetas, vienas savivaldybės administracijos atstovas, administracijos direktoriaus pavaduotojas, taip pat du nuo švietimo tarybos atstovai, socialinis partneris, pakvietėme ir profsąjungų atstovą, pakvietėm taip pat ir tėvelio atstovą, trys švietimo skyriaus darbuotojai, padalinio vadovas ir du specialistai ir penki Vilniaus mokyklų atstovai. Direktoriai, mokyklų tarybos nariai, pavaduotojai, mokytojai. Kartu savivaldybė dabar dirba septynios mokyklos. Kiekviena mokykla turi savo 50 narių grupę, bet čia, kadangi mokyklos prisistatys, jos pasakys daugiau. Ir aišku, kad džiugu, kad mums yra paskirti išorės konsultantai ekspertai. Tai Aiva Trigelienė, primomėse konsultantė, Monika Vilotinė šiandien yra su mumis, Nacionalinės mokyklų vertinimo agentūros direktoriaus pavaduotoja ir Emilija Sakadolskinė, Lietuvos edukologijos universiteto dėstytoja. Visi tie konsultantai yra lyg mūsų stebėtojai, pagalbininkai, papildomos rankos, kurios neleidžia mums krypti nuo iš šonus, nes labai ir norisi, ypač kai prie kavos ir šokolado esame. Tai iš tikrųjų tas įstatymas mus įviešęs ir
mokymas ieškoti savo veikloje bet kokios prasmės, prasmės tiek personalinės, tiek institucinės, mums leidžia judėti į priekį. Konsultantus mums paskyrė projekto iniciatoriai, mes jų negalėjome pasirinkti, tai nebuvo, nebuvo kažkoks valdybės užgaida, bet mes džiaugiamės tuo, kas yra mums paskirta. Dar mokyklos, darbo grupės, irgi taip kaip susibūrė, jos pačios susigalvojo pačios, irgi vėlgi nebuvo instrukcijų, nurodymų, kaip tai padaryti ar kaip tai gyveninti. Savivaldybė darbo grupė sudarymą atsižvelgia į miesto dydį, švietimo valdymo sistemą, švietimo interesų grupės. Kaip ir žinote, iš tiesų Vilniaus miesto savivaldybė iš projekte dalyvaujančių savivaldybių yra viena didžiausių savivaldybių. Nors tikrai žinau, kad ir Kaunas kaip konkurentas dalyvavo, artimiausias konkurentas dalyvavo šitame projekte. Dėl to mes sudarėm iš tikrųjų didelę darbo grupę ir gerai, kad sudarėme didelę grupę. Džiaugiamės to, nes iš tiesų šnekėti mažesniai grupiai, kai yra tiek daug ir tokia didelė institucijų įvairovė, yra labai galima neatliekti. Pagal sudėtį matote, kad jie faktiškai aprėpia visus galimus, ir ne visai visus, bet beveik visus galimus bendruomenės, švietimo bendruomenės narius. Aišku, susidarėme su iššūkiu, kad tas atima daug laiko ir ne visiems išeina prisidėti projekto vienodai atsakingai visam laikui, nes visi ribuoti laikę. Na ir mokyklos dalyvauja faktiškai daugiau savarankiškai. Pagrinde konsultantai paskirti dirba su savivaldybe. Daugiau egzistuoja ta filosofija, kad konsultantai ir darbo grupė mokosi kartu, o jau darbo grupė toliau padeda konkrečiai projekto dalyvaujančiai mokyklai. Ir aišku, va čia atsirado labai gera galimybė, kad mes pradėjom studijuoti neformaliuosiuose lyderystės studijuose ir mokyklų komandos stovai ten irgi yra. Tiesiog tai pastiprina tą motivavimą dirbti, nes aišku, yra mokyklų atstovai mūsų darbo grupėse, bet realiai vis tiek mokyklos veikia savarankiškai ir kartais viskas priklauso nuo to, kaip tas atstovas nuneša informaciją į savo bendruomenį ir kiek viskas ten užnorinama yra. Pagal tai, kaip viskas veikia, mes tikime, kad viskas judės tik į gerą, nes iš tiesų visi yra labai mūsų komandų nariai, mūsų mokyklų atstovai aktyvus. Ir tuo galėsite netrukus įsitikinti. Kas mėnesį mes turime, nuo gegužės mėnesio mes turime, kas kiekvieną mėnesį, skyrus vasarą, turėjom atostogas, darbo posėdį su konsultantais. Kas dvi savaitės faktiškai turime mažosius posėdžius, nes visada turime namų darbų. Tarp viso to mokyklos savaime, aišku, veikia dar intensyviau, nes grįžę vadovai dažnai pasako, ką veikiame savivaldybėje ir jie turi veikti toliau savarankiškai. Faktiškai, teoriškai ir faktiškai mes kas vieną, tris mėnesius dalyvaujame kokiuose nors mokymuose. Dabar, kai bus neformalios lyderystės studijos, tai tas suintensyvės iki savaitės. Gauname metodinės literatūros, mokomės visi vieni iš kitų ir fiksuojame asmeninį ir darbo grupės pažangą dienoraščiuose. Šitame projekte dienoraštis lydi visur. Lydi savivaldybės darbo grupėje, lydi formaliuose ir neformaliuose studijuose, lydi kiekvienoj mokykloj. Mūsų darbo principas. Sutarėme, kad visą tai, ką darome, kaip ir kad atsispindėtų projekto filosofija, tai yra dėmesys besimokančiajam. Čia labai didumos miesto sutarėm, kad svarbu įvardinti besimokančiam, nes mokinys yra ir suaugęs, ir mokinys gali būti vaikas. Dėl to mes įvardinam čia besimokančiam. Darbo grupė sutarė viską žiūrėti pozityviai, konstruktyviai, laikyti susitarimų, bendradarbiauti, toleranciją ir džiaugtis įvairovę, bendrauti atvirai ir saugiai, atsakingai. Mūsų sėkmės.
sėkmės, kurias įvardiname kartu su savo projekto mokyklomis. Mums pavyko suburti darbingas lyderių komandas, į kurį traukta įvairūs bendruomenės nariai. Mokyklų komandos dirba geranoriškai, yra pirmieji rezultatai, suaktyvėjo mokinių savivalda, mokytojai tampa besimokančiais, vyksta konstruktyvios diskusijos su mokytojais, visa įstaigos bendruomenė aktyviai įsitraukia į mokyklos veiklas, sudaromi strateginiai nauji planai. Daugelis bendruomenės narių suprato projekto tikslą, žino viziją, kryptį, vienur dirba antradieniais, kiti dirba ketvirtadieniais. Ir mes pasirinkom ketvirtadienį darbo grupę, nes tą dieną vadovai laisvesni. Lyderio laikas atneša naujų žinių ir įgūdžių. Mokyklos numato lyderių motivavimą, skatinimą. Ir savivaldybės darbo grupė visi turi savo pažiūras. Pavyksta susitarti, nors ir esame skirtingų nuomonių. Ir džiaugiamės jau pirmų mūsų vaisiumi, tai yra sukurtų plano projektų, kurį netrukus pristatysiu. Kokie mūsų dar laukia iššūkiai ir ką mes galėtume tobulinti? Tai yra laiko stoka. Kaip ir minėjau, yra tie intensyvūs susitikimai ir mokymai atima daug laiko. Dėl to dalis grupės narių, ta didelė grupė, ne visada gali sudalyvauti visą dieną ar ne visada gali būti kartu visą laiką. Nors studijų metu mes mokame tokios filosofijos, kad kartu reikia, kai kartu mokaisi, praranda ne tai, kad tu išeini ir palieki grupę, praranda tas, kuris lieka toj grupėje ir negali iš tavęs gauti žinių. Tai, aišku, tai vadovaujantis yra labai, labai sunku susikoordinuoti ir prisimti atsakomybę dėl tų šeimų, bet ieškome būdų, kaip šitą problemą spręsti. Trūksta mums, aišku, konkretumo ir kyla abejonės dėl galutinio rezultato. Dėl to laukite jūsų reakcijų į mūsų visus veiksmus. Sunku suderinti savivaldybės projektą ir mokyklos tikslus. Nedrasu miestui skelbti mokyklos iniciatyvas, trūksta pasitikėjimo, čia daugiau mokyklos lygmenio. Aišku, viskai kam yra dar sudėtinga sukviesti mokytojus, įtraukti mokinius. Mums reikėjo pristatyti projektą politiniam lygmeniui, dėl to šiandien ir yra vienas iš tikslų šito susitikimo. Paskirti konkrečią savaitę dieną savivaldybės kūrybinės komandoms susitikimams. Tai irgi jau, kaip ir minėjau, apsisprendė dėl ketvirtadienio. Ne visada spėjome laiko atlikti įsipareigojimus, namų darbus, mes taip juos vadiname. Taigi projekto procesas. Jis susideda iš vystintinos srities, situacijos tyrimo, duomenų analizės, veiklų planavimo, įgyvendinimo ir stebėsimus. Šiandieną mes pabaigėm ir pristatome jums tik pirmą dalį. Mūsų dar laukia visos likusios keturios dalys, kaip ir minėjau, kur tikrai jau reikės ne tik mūsų, bet ir jūsų visų pagalbą. Kaip ir Luis Stoll mus mokė, visada priminė, kad dirbdami kartu tiek grupėje, tiek mokyklos savo komandose visada laikytųsi vienos ir tos paties išeities pozicijos, kad galutiniai rezultatai turi būti mokymosi rezultatai. Tai yra visa tai, ką darome, turi būti skirta mokiniams, kažkokiai jų gerinimo veiklai. Visa kita, tarkim, mūsų kaip mokyklų ir savivaldybių bendradarbiavimas, tai yra tik tarpinis rezultatas. Tik yra kultūra, kuri nėra galutinis tikslas viso to projekto. Galutinis tikslas yra būtent tam, ką mes dirbame, besimokančiam mokiniui suaugusiam, mokiniui vaikui. Taigi sutarėme kaip darbo grupė, kuri labai kelis mėnesius kito dėl šios vizijos. Vilniaus miesto savivaldybės bendradarbiaujančių mokyklų konsultavimosi modelis, padedantis skatinti lyderystę, ugdančią sąmoningai aktyvius švietimo bendruomenės narius. Kiekvienas švietimo bendruomenės narys yra sąmoningai aktyvus, atsakingas, pasitikintis, kompetentingas, kūrybingas, užtikrinamas jo saugumas.
ši vizija kurta manant, kad, kaip ir minėjo Eglė, turint tą išskirtinumą didelio miesto, didelių programų. Mes tikrai žinome, kad mūsų mokyklos ir pati savivaldybė dalyvavo įvairiausiose sėkmingose projektuose. Vienas iš jų mokyklos struktūros tobulinimo programų, besimokančių mokyklų tinklai, informacinių komunikacinių technologijų diegimas pradiniame ugdyme, 14-18 mokymosi krypčių ir taip toliau, daug tų visokių projektų, kur mes galbūt mažai tarpusavį pasidaliname. Tai, tai kaip ir turime daug lyderių, turime daug idėjų ir panašiai, bet kaip tai sistema per mažai bendradarbiavo ir per mažai vienas su kitais keičiamės, kad galėtume pasiekti visapusiškos lyderystės, kad galėtume ateiti iki kiekvieno vaiko, iki kiekvieno mokytojo, iki kiekvienos mokyklos. Tai šią viziją bandoma aplėpti tai, kad mes pripažįstame tuos lyderius ir, tuos procesus, kurie vyksta ir duoda pokytį, bet norime, kad jie suaktyvėtų bendradarbiaujant tiek savivaldybei su mokyklomis, tiek mokyklai su savo bendruomenė ir visą tai, aišku, turi tarnauti mokytojai. O tas gali vykti tik, kai kiekvienos bendruomenės narys bus toks, kokį jau įvardinu. Mūsų du tikslai, kuriuos įgyvendinsime. Tai yra pirmasis – pasiekti kokybišką ugdymą, ugdymasi pagal individualius besimokančių poreikius ir gebėjimus. Uždaviniai – vykdyti stebėseną pagal sutartus rodiklis. Tikimės, kad mieste atsiras veiksmingesnė švietimo kokybės stebėsena. Greičiau pamatysime problemas atskirose institucijose ir užtikrinsim kokybišką ugdymą. Bus sudarytos teisinės ir organizacinės sąlygos mokykloms gauti vienodą finansavimą pagerinti ugdymo įstaigų aplinką. Atsiras aiškus standartai gauti finansinę paramą. Mokykloje bus sukurta tinkama ugdymo edukacinė aplinka. Ir kokiu laukiamės pokyčių? Tai yra švietimo padalinyje būtų kaupiami, apibendrinami ugdymo įstaigų duomenys, kurių rezultatas būtų kasmetinė analizė miesto ir mokyklos lygmenimis pagal sutartus numatytus kriterijus, vertinant ir įsivertinant. Taigi atsirastų mokyklom pamatuoti savo pažangą pagal tuos rodiklius, kokie yra svarbus jai, neprimetant iš šalies. Nes mes čia daug diskutavom, kasgi tie galėtų, kas ta mokyklos pažanga galėtų būti. Ar tik akademiniai pasiekimai, ar kažkoks ir socialinis kontekstas, ar kultūros pokytis. Tai manome, kad rinkus platesnį rodiklių kryptį ir pateikus tik tam tikrus faktus, o mokyklai atsirinkus jai svarbiausius, mokyklos įgytų galimybę kasmet pažiūrėti savo pačios pažangą. Aišku, atsirastų tos pažangos miesto mastu leidinys. Kalbant apie ugdymo aplinką, mes čia kalbėjome apie skaidrės galimybės ir renovaciją. Ir kaip girdim, kad lyg ir alternatyviai jau yra idėjų ir minčių, kaip tai gyventinti, nes ir politinių ir administracijų lygių jau pradėta galvoti apie rodiklius ir kriterijus, kaip sudaryti ugdymo įstaigų skaidrę renovavimą ir kad tai nebūtų kažkieno mylio ir mylio principas, kad visos įstaigos, pavyzdžiui, šiuo metu esančios 250, turėtų savo vietą, kada jiems ta renovacija priklausytų. Antras šio tikslo uždavinys būtų sukurti ir įdėkti pagalbos sistemą ugdymo kokybei palaikyti ir ją gerinti. Čia turime minti, kad atsiras galimybė mokykloms geriau pažinti mokinius ir mokymosi galimybės, bus galima realiai spręsti atskiros institucijos ugdymo problemas, padėti parengti programas ir dalintis ugdymo idėjomis. Ir laukime pokytį, kad tos priemonės užtikrins aišku ugdymo kokybę, prieinamumą, visoms mokykloms bus galimybė tobulėti. Pagalba nebus tichinė, bus koordinuojama ir teikiama sistemingai. Bus galima pagalbą teikti tam, kam jūs labiausiai reikia, nes galbūt kiti puikiai susitvarko ir patys. Bet čia norime atkreipti dėmesį, kadangi, kaip ir minėjau pavyzdžių, kad yra įvairių
tokių gerų idėjų, kaip ir dalyvaujant kituose projektuose, kad tą visą galima būtų panaudoti. Tik tai trūksta tos koordinacijos, tos sistemos, kuri tai leistų mums pasiekti. Tai dėl to įsikėlėm tokį uždavinį. Norime optimizuoti švietimo ir padalinio veiklą. Tiesiog daugiau padiskutuoti, ar švietimo padalinys atliepia šios dienos švietimo iššūkius ir kaip padaryti tai, kad galėtume teikti tiek mokyklai pagalbą, tiek įgyveninti priskirtas funkcijas. Ketvirtas uždavinys yra savivaldybės teisės aktų peržiūra, siekiant atsisakyti bereikalingų funkcijų ir sudaryti sąlygas lyderystėje. Čia mes pabrėžtume pasitikėjimą. Daugiau pasitikėjimo vieni kitais, kad galbūt galima būtų atsisakyti to, kur nereikia didelės kontrolės ir kur būtų galima patikėti daugiau patiems vadovams atsakyti. Ir ypač jeigu tai nurodo teisės aktai, tai manome, kad neturėtų būti tokių savivaldos aktų, kurie plėtotų tą nepasitikėjimą. Nes lyderiais reikia pasitikėti, jeigu mes norime lyderystės. Penktas uždavinys buvo rengti tikslesnius pasitarimus tikslinėmis grupėmis įtraukiant visas savivaldybės institucijas. Čia pabrėžčiau du svarbius dalykus. Tai yra viena, kad yra noras, kad dažnai mes darome klaidas rengdami pasitarimus, kad kviečiame visus ne tuos žmonės, kurie turėtų ateiti ir išgirsti informaciją, bet norėtume, kad kviečiai girdėtų apie viešuosius pirkimus, direktoriai, daugiau vadybinius ir strateginius klausimus, pavaduotojai apie ugdymo planą ir panašiai. Taip pat atkreipiame į menką savivaldos vidaus institucijos bendradarbiavimą, kad tiek pedagoginė, psichologinė tarnyba, vaiko teisė, socialinė tarnyba per mažai kalbamės, kalbėdami apie tą patį vaiką ir mokytoje, mokykloje. Šeštas uždavinys. Taip darbo grupė apsisprendė spręsti mokyklų finansinio savarankiškumo klausimą. Manome, kad dabartinė sistema neužtikrina skaidrumo. Manome, kad dalis įstaigų dėl to gali būti neracionaliai eikvojamos lėšos, vėluojama finansinė apskaita. Dėl to mes irgi norėtume spręsti savarankiškos ir diegti savarankiškos buhalterijos principų ugdymo įstaigas. Kitas mūsų tikslas – sukurti lyderiaujančių ir bendradarbiaujančių mokyklų tinklą. Ir čia uždavinys yra sukurti idėjų ir gerosios patirties banką. Tai yra, šiai dienai turime tik tais vizijas, kas tai galėtų būti, bet tai yra, turėtume susitarti dėl banko struktūros, instrumento, kaip tas bankas bus pateiktas, kaip bus kas jame talpinsis ir kodėl. Turime sutarti, kaip skleisime informaciją apie tą banką. Apmokysime naudotis juo. Norėsime, kad tos idėjos ir mintis, kurios yra tame banke, būtų reflektuojamos, vertinimas vartotojų. Ir aišku, norėtume talpinti ten ekspertų iš vertintų socialinių partnerių ir kitų siūlymus. Banko idėja gimė vien dėl to, grįžtant prie to, kad kiekviena mokykla turi tikrai daug idėjų ir dalyvauja įvairiose projektuose ir tikrai turi ko pasidalinti. Iš kitos pusės keli grupės nariai pasakė, kad reikėtų banke ir dėti tokias idėjas, kurios kyla į mintį ir nėra dar praktiškai gyvenimus, bet lai susitikime ir sukūrkime kažką tokio ir pabandykime paeksperimentuoti tam, kad galėtume įvertinti. Tai yra būtent turint galutinį tikslą, kad pasiekti kažkokį pokytį, pagerinti vaikų mokymosi, pagerinti, spręsti tam tikras veiklos problemas. Tai aišku, irgi norėtume idealiai įgyvendinant, turėti ir forumus, ir trumpas diskusijas, kad galėtume pildyti su to banku. Matome viziją, kad teikiant mokyklai pagalbą, mes būtent irgi naudotumės tuo banku. Jeigu mokyklai prastai valdymas, galbūt galime pasiūlyti kažką iš valdymo ten idėjų. Jeigu prastai kažkokių gabių mokinių ugdymas, tai galbūt galime pasiūlyti gabių mokinių mokymas.
Taip pat norime propaguoti mokyklo vidaus struktūros pertvarkos privalumus. Jau ne viena knyga išleista apie sėkmės pertvarkius mokyklos vidaus struktūrą. Ir ne esmė galbūt etatų pervadimas ar panašiai, bet esmė kaip pertvarkyti mokyklos valdymą, vardant to, kad jis taptų demokratiškesnis, daugiau pasitikintis. Ir trečia, kad jis spręstų ir būtų orientuotas ne į mokyklos, į mokinių mokymasi, į mokinių gerovę, o ne į mokyklos valdymą ar mokyklos egzistavimą. Ir trečias uždavinys, tai yra tai, kad, ką ir minėjo Eglė, kad visa tai, ką dirbame, būtų įteisinta tam tikrų teisės aktų ar aktais ir kad pats, kad aišku, tikimės, kad tas tam pačiam modelį pritars ar tai Vilniaus miesto savivaldybės taryba ar administracijos vadovybė. Kaip ir minėjau, mes praėjom tik va šitą sritelį ir džiaugsmingai sausio 28 dieną pabaigė. Mokyklos pabaigė su mumis kartu, kas irgi užbaigė tą vystymo srities apibrėžimą, kurią ką tik pristačiau. Netrukus mes pradėsime nagrinėti, atlikti tyrimus, ar tai visa, ką mes užsirašėme, yra išties problema. Gal tai yra tik mūsų 13 tų žmonių komandų įsigalvojimas. Ir gal mūsų planas toliau bus, gali būti koreguojamas, gali net ir keisti viziją. Tai dėl to tikimės ir toliau jūsų visų dalyvavimo ir aktyvaus dalyvavimo ir idėjų ir gal iš tikrųjų, kur nors mes ir dabar kalbėdami klystame. Ką tirsime jau dabar žinome, sutarėmės ir dėl tų visų veiklų, kurias išvardinau pokyčių pamatavimo rodiklių ir daugiau mažiau sutarėme, kokių domenų mums reikės, kad įvertintume visus tuos uždavinių rezultatus. Žinome, kas toliau turi būti įtrauktas ir kodėl. Kaip ir minėjau, toliau mes vieni esame jau bejėgiai, nes veiklų užsibrėžėme labai daug, dėl to visų jūsų tolimesnis dalyvavimas yra labai prasmingas. Ir manome, kad toliau turi dirbti ne tik mūsų darbo grupės nariai, bet ir kitos grupės, kiti atstovai ir panašiai. Tai jau ir dabar girdėjome, kad pavyzdžiui, apie renovavimą kalba, kad yra kažkokie grupeliai dirba, kažkas dirba dėl stebėsinos rodiklių ir panašiai. Tai tad, kad procesas įsiplečia. Ir aišku, kaip ir minėjau, šitame projekte eina tas mokymasis. Mokymasis vienas iš kito. Ir kodėl taip pat mes tai žinome. Mūsų darbo grupė tiki, kad sukurtas Vilniaus miesto savivaldybės ir Vilniaus miesto mokyklų bendradarbiavimo modelis suvienė švietimo bendruomenės pastangas ugdyti atsakingą ir sąmoningą jauną žmogų, sugebantį prisitaikyti prie sparčiai kintančios aplinkos. Mes visada esame atveri diskusijoms, siūlymams bei idėjomis. Ir ačiū Jums uždėmesi. Visos ties idėjos ir siūlymai yra pateikimi ir viso projekto medžiaga yra pateikimi mūsų portale www.švietimas.dk. Ir ačiū už tuos nors kelis komentarus, kuriuos Jūs rašėte dėl vizijos, dėl plano ir panašiai. Tai kviečiu diskutuoti, kalbėti, klausti. Ir naudodamas progą kviečiu tikrai nebijoti paklausti tiek Eglės, tiek manęs, tiek kitų būsimų pranešėjų, nes mokyklos irgi nori pristatyti savo mokymąsi kelią. Būti tiesiog aktyviems, nes mokymasis yra tada, kai ne aš tik transliuoju kažkokią mintį, bet kai ir jūs kokią nors man atgal mintį ištransliuojate. Tai tikrai kviečiu nebijoti pasisakyti.